Sveiki bičiuliai, mes ir vėl muselinėje ir vėl giliname savo žinias apie nimfas. Kadangi praeitą kartą kalbėjome apie skirtingas nimfų surišimo sistemeles, tai yra apie lygiagrečiai surištas nimfas ir į traukinuką, į vieną karavaną surištas muses, tai dabar mes paliesime temą nimfų išdėstymas. Kokiu būdu išdėstytos nimfos, kokią atlieka funkciją. Taigi visai netrukus būtent apie tai. Turbūt nėra puikesnio meto žvejoti nimfomis didelėje upėje nei vasara. Juk vasara karšta, visi ieškome kažkokio tai kondicionieriaus, kaip atsivėsinti, kaip atsigaivinti. Tai va žvejyba nimfomis didelėje upėje, jinai tuom ir žavi, man jinai tuom ir patinka. Ir ypatingai kiršlių žvejyba. Nes gaudyti kiršlius pats geriausias metas yra vėlyvas rytas, vidurdienis. Vėlai vakare nimfoje tikrai netaip gerai kimba kaip dieną, anksti ryte irgi nėra tokie aktyvūs. Tai šitą žvejybą galima ją būtų pavadinti tinginių žvejyba. Braidai po didelę upę, visą laiką vėsų, mėgaujasi procesu ir ieškai aktyvios žuvies ir neretai randi labai daug jų. Taigi šį kartą mes pakalbėsime apie nimfų išdėstymą ir apie skirtingas jo funkcijas žvejojant prieš srovę. Praeitą kartą aptarėme dvi schemas, dvi nimfų sujungimo į grandinę du principus. Tai buvo traukinukas, kai visas museles tiesiog į vieną eilę surišam ant vieno pavadžio. Pirma musė, tada nuo jos pavadėlis, antra musė, nuo jos pavadėlis ir trečia musė. Arba jungiant per mikroringus ir trumpus pasaitėlius. Tiesiog kiekviena muselė turi autonomišką pasaitėlį, ant kurio yra pritvirtinama. Taigi šį kartą aš kalbėsiu apie muselių išdėstymą toje grandinėje pagal jų svorį ir kaip jisai veikia pravedimą. Pirmas, taip pat mėgstamiausias ir mano dažniausia naudojamas būdas yra naudojant sunkiąją musę pačioje pradžioje. Reiškia, pati pirma muselė keliaujant nuo valo, nuo muselinio šniūro, geri 2 metrai pasaitėlio, priklausomai nuo srovės greičio, nuo upės dydžio, tai dažniausiai būna 0,14 mm, kartais 0,12. Ir čia aš tvirtinu didžiausią ir sunkiausią musę, inkarinę musę. Jinai atlieka inkaro funkciją. Žinoma, jinai ir žvejoja, bet jinai ne tik žvejoja, o ir kartu su savim į dugną nusineša lengvesnės museles. Nes dažniausiai aš mėgstu rišti jas skirtingų svorių. Skirtingų svorių ir skirtingų dydžių tam, kad išbandyti, kuom žuvis maitinasi ir kas geriausiai veikia. Taigi, jeigu pirmą rišu sunkiausią musę, o tada lengvėjančią tvarka lengvesnė ir pačiam gale pasaitėlio visai mažytė, tai visos tos musės tempiamos inkarinės musės atsiduria palei dugną ir keliauja daugmaž viename gylyje, kaip ir matosi schemoje. Jos tada keliauja maksimaliai arti dugno, tiek kiek aš sugebu pravesti arti dugno pirmąją inkarinę musę, tiek arti dugno keliaus ir tos sekančios. Ir tai reiškia, kad aš žvejoju, bent jau kas liečia kiršlius, tikrai efektyviausia, nes visos 3 musės keliauja toj medžiojamoje zonoje. Toli gražu ne visą laiką šita sistema geriausia ir būna tikrai labai įvairių situacijų, kai žuvis maitinasi ne nuo pat dugno, o vidury vandens. Taigi sekančios schemos, kai sunkiąją musę perkeli į vidurį ir turi vieną muselę viduriniam vandens sluoksnyje, tada inkarinę musę ir tada dar vieną musę palei dugną, dažnai suveikia ne ką blogiau. Tai vat būtent tokią funkciją ir atlieka muselių išdėstymas, kad jisai mums leidžia pasirinkti, kuriame vandens sluoksnyje mes žvejosime. Palei dugną, toliau nuo dugno ar visai kažkur arti paviršiaus. Tai priklauso nuo atstumo tarp muselių ir nuo to pačio išdėstymo.
Tai reiškia antra schema, inkarinė musė per vidurį, viena muselė keliaus aukščiau dugno, mažoji paskutinė keliaus su inkarinė arti dugno. Na ir trečia schema, kai mūsų visos trys muselės keliauja skirtingose vandens sluoksniuose, ieškodamos aktyvios žuvies tenais, inkarinė musė pačioje apačioje, o viršuje dvi lengvesnės muselės. Tokiu atveju jos taip ir keliaus, inkarinė muselė keliaus arti dugno, tada priklausomai nuo pasaitėlio ilgio, antra muselė keliaus 40-50 cm virš dugno, trečia muselė keliaus dar tokiu pat atstumu, tai maždaug bus 80 cm metras virš dugno. Ir taip mes tada jau šukuosime skirtingus vandens sluoksnius. Ir čia jau būna tikrai naudinga pabandyti netgi tą viršutinę dėti šlapią muselę, jau nebe nimfą, šlapią muselę. Būna situacijų, kaip ir žvejojame Slovėnijoje, kai pačiame viršuje kaip tik dar atstumą dar padidini ir ant mažo pasaitėlio dedi sausą muselę. Ir pravedinėdamas ją laikai virš vandens, dvi nimfos eina po vandeniu, o tą sausą muselę virš vandens ir tiesiog nuleisdamas, pakeldamas savo įsitempusi pavadį, tą muselę šokdiniam paviršiaus. Ir tokiu būdu pagauni labai didelius kiršlius, kaip pavyzdžiui šitame video. Yra. Kiršlys rimtai. Žiūrėk, bet eik tu šit kokio dydžio seni. Pamatęs mane sugraibštų. Koks kiršlys. Prieš srovę pažiūrėk, kaip eina. Rankytės lengvai dreba. Taip. Tuoj maudysimės turbūt. Jis lenda po akmenimis. Nelabai gerai. Garsas nedingo. Tėvai. Tokio kiršlio nei tu, nei aš dar nematėm. Pasižiūri, kaip karšis. Matome čia būtent tokia žvejyba, kai mes Slovėnijoje ieškojome aktyvaus kiršlio, pagaliau jį radom ir jisai bulkavo. Ir aš aplinkui viską surinkau su nimfa, o jisai vienintelis maitinosi nuo paviršiaus ir neėmė nei vienos nimfos. Tada aš užsidėjau viršuje ant trumpo pasaitėlio mažą sausą muselę ir aš jį nusegiau. Taigi tokie nuotykiai ir tokie rezultatai eksperimentuojant ir bandant rasti visą laiką kažką, kas veikia. Ir žvejyba nimfomis tam sutverta, kad eksperimentuoti ir ieškoti būtent tokių variantų. Jis reikalauja labai daug darbo, bet rezultatai atradus kažką tai, kas veikia, yra tikrai puikus. Na, o kalbant apie musių dydžius, tai ką aš vadinu didelę musę ir ką aš naudoju inkariniam musėm. Tai dažniausia 10, 12, rečiau 8 numerio džiginiai kabliai arba lenkti čekiški kabliai, 3,5-4, kartais net ir daugiau milimetrų volframinės galvos. Na ir jei reikia, dar papildomai švino į muselę. Inkarinė muselė turi būti tikrai sunki, ypatingai didesnėse upėse, nes mes dažnai žvejojame ir dideliam gylyje, ir dideliais rovėjai. Na, o sekančios muselės 14-16 numeris antroji muselė, paskutinė 16-18, kartais dar mažesnės, jau retai, bet tai pasitaiko. Dažniausiai, kaip minėjau, mėgstu dėti pirmą sunkiąją musę, inkarinę, tada lengvesnę ir tada lengviausią, nes toks išdėstymas leidžia maksimaliai gerai pravesti, maksimaliai arti dugno ir dažniausiai tai suveikia. Kita priežastis yra ta, kad dėliojant museles lengvėjančią tvarką, užmetimo metu jos žymiai rečiau painėsi, nes jeigu dėt sunkia, lengva, vėl sunkia,
jos tada metant skrenda skirtingų greičių ir pradeda painiotis. Taigi yra tokių smulkmenų ir niuansų, bet visą tai galima išgyventi ir jeigu jūs turite planą ir norite padaryti kažką kitaip, būtinai taip ir padarykit. Tik tai būtinai atkreipkite dėmesį, kokie rezultatai, stebėkite, kas daugiau painiojasi, kas daugiau kliūna už dugno, kada geriausia kimba, kada geriau kimba ant viršutinės, kada ant apatinės muselės ir visą tai dėkitės į savo dienoraštį. Taip kad tikiuosi, pamatėte ir sužinojate kažką naujo. Nepamirškite prenumeruoti mūsų kanalo, dalinti su draugais, komentuoti apačioje, jei turite kažkokių klausimų ar patarimų. Na ir žinoma, kaip visada, susitiksime prie upės.